kaip ir kada reikia pradėti rūpintis vaiko dantimis. Vis dar atsiranda tėvelių, kurie galvoja, kad pieninių dantų prižiūrėti nereikia, nes jie vis tiek iškris. Ir jei nesirūpinsite vaiko dantimis nuo vaikystės, vėliau teks dvigubai daugiau sumokėti. Kuo didesnis defektas, tuo jis brangiau kainuoja. Šeštadienį 10 val. Per žiūrimiausią televiziją TV3.